Tipo, realiai, suraskit durniausią argumentą, kad šūdai yra skaniausias patiekalas pasaulyje ir aš manau, galima bus surasti argumentų tam. Aš įsivaizduoju, bet ir dabar aš čia tiesiog turiu skaityti, dabar aš sakau, keičiam temą, nes aš čia tiesiog matau, kad jūs stengiatės, kaip ir jūs smurfinant, blėt, stengiatės, idiotai, tai dabar jūs stengiatės mano argumentų debiliškų sugalvot. Čiupkit jūs, b***, sakau. Duhai ir taškas, įsakau. Sako, aš yra silver pikai. Aš nežinau, iš tiesų tai jo, nes jie buvo nie džiglinti, nie kažkokį užeinantis, jie buvo tiesiog super white pikai, tiesiog išėjo mans ir viskas. Jie nebuvo tokie, jokio anticipato tose pikose, tai galima sakyti, kad jie silverish buvo, bet iš kitos pusės jie suveikė, tai gal čia kaip tik, aš tai net skaičiau pirmo vietu, gal čia kaip tik ne mano lygio pikai buvo. Oh, nahui supis, nes jis pirmoji vietoj pas jos enemy komandai šitas patsas. Aš abejo, kad jis silveris. Aišku. Akauntas, ai, čia smurfas kebra, jeigu nepastebėjot. Jis užsitagnė savo main akauntą. Tiesiog smurfas yra. I need help. Kariškas smurfas. Man kažkur reik padaryti šaukluot smurfas. Modai, žaibas esi. Sen, kas dar iš modų yra? Pagalvokit, kaip gali atrodyti komandos šaukluot smurfas. Smurfas tai yra... Kas yra smurfas? Reikia išrinkti kokią geriausią sukliuotą komandą. Aš jau tiesiog paskaičiau duhas trumpai tariant, bet galima pavartoti žodį skliausteliuose, bet jeigu taip normaliai atsakant į žmogui, tipo... Aš jau nekartą aiškinęs, bet kažkaip per daug žmonių klausė. Sako, aukštesnio rank žaidėjas žaidžiantis už mažesnį ranką. Tada sako, kipsas, smurfas yra žmogus, kuris yra, pavyzdžiui, globalas ir žaidžia damagai rankose ir stengiasi. Jo, man labiau kipso patiko shadow variantas. Kad tai yra žmogus, kuris yra aukštesnio lygio pirmoji vietoj, jis kaip ir geras žaidėjas, bet jisai nusprendžia kažkodėl savo tą skillą demonstruoti žemesniuose yra. Taip, man tiesiog graudu daros kiekvieną kartą galvoti apie smurfą. Šis ką tai reiškia ir aš tiesiog realiai nepagaunu, kodėl žmonės norėtų save asocijuoti su tom. Tiesiog tu duhas būni ir tu kažkodėl renkies būt duhas. I don't get it. Kas norėtų savo norų duhu būt? Žiūrėk, žmonės padeda sugalvot, ką reiškia smurfas. Švarcas su pasiūlymu. Smurfas yra aukštesnio lygio patyrę žaidėjas, žaidžiantis mečiuose ne savo lygio. Skliausteliuose dažniausiai dėl to, kad on main nepalošė. Šiaip gerai pradėjai, bet po to susimali švarcai kažkaip. Aukštesnio lygio, man patiko frazė, aukštesnio lygio patyrę žaidėjas. Bet po to, žaidžiantis mečus ne savo lygyje. Gal ir gera šita frazė, bet tas skriaustelis dažniausiai dėl to, kad main nepalošė. Aš pasakyčiau tiesiog dažniausiai dėl to, kad duhas tiesiog nori implantuoti tą frazę, kad tiesiog tu turi būti rimtai dalbojobu, kad būt smurfu. Net nebūtinai, kad tu nepaloši. Vat tame ir bairis, aš manau, kad gali palošt smurfas savam lygį, jis gali palošt. Nereikia stumt, smurfas nereiškia, kad jisai botas. Nors aš spėjau, kad daugelį atvejų tai būtų tiesa, bet aš manau, lygiai taip pat gali būti smurfas, kuris palošia savos rankos. Bet tiesiog jis gal neturi draugų ir neturi veiklos, neturi hobių kitų gyvenimo ir jisai eina ant kitų akauntų. Taip pat tiesiog, vat, aš apie tokią duho formą šneku. Tu nebūtinai turi būti blogas labai žaidime, nepaloš, nebūtinai. Aš rimtai, aš visai sakau, kad smurfai gali būti perspektyvūs, talentingi žmonės, bet tiesiog jie duhai yra ir nemoka planuotis gyvenimo ir laiko savo. Tai aš tiesiog apie tai išneku. Kad vietoj to, kad jie gal būtų perspektyvos geri žaidėjai ir žaistų feisite resėjo, jie eina į... Vat gal reiktų įdėti, frazę, kad vietoj to, kad jie eina į feisite resėjo toliau tobulėt, jie eina gadint mečų žemesnio ranko žmonėm. Reiktų, kad ta komanda būtų naudinga, kad jeigu žmogus pamato šauktuos smurfas komandą, jisai, gal jis yra smurfas, ir jis po to pamatytų suprastų, blėt, aš galėčiau eiti face to SE, oh my god, gal jie nežino, dėl ko aš, pavyzdžiui, net pats pradėjau daryti. Aš nepradėjau face to žaisti SE, kad aš noriu pro karjero siekt, ne, aš žaidžiu dėl to, kad aš noriu parodyti žmonėm, gal, pavyzdžiui, kai kurie iš jų yra smurfai, parodyti, kad egzistuoja aukštesnio lygio vieta, kur galima praleisti prasmingiau laiką. Sako, jeigu jam smagu, tai tegul žaidžia. Vat šioj vietoje aš ir sustabdysiu. Jis žaidžia kitų kainą smagiai savo. Jis jam smagu, bet kodėl aš jau vartoju žodį duhas vis kartoju. Arba jeigu yra lietuviškas terminas suskis, pavyzdžiui, kaip aš girdėjau, yra terminas suskis, kuris nori kažkam kitam specialiai blogo padaryti. Suskis. Tai reiškia taip. Tai smurvas visai netoli yra. Jisai specialiai eina kitiem gadint, kad jam būtų smagiau. Tai čia yra duhas irgi lygiai tą patį reiškia. Dėl to aš taip nemėgstu smurfų. Skau, nes jie ne tik tai. Jie asmeniškai man yra sugadinę streamus,
Tai kaip jaustis tada, nu gerai, pavartosiu taip vaikam, kurie nori pažaisti Silverį arba Golnovai, kuriem ir taip sunkiai sekas ir tada atsiranda tie smurfai, blėt. Kurie dar labiau gadina jiem. Jie taip sunku, jie taip svajoja, taip jie nori mėgauti žaidimus Silverį Golnovai. Gal jiem ten ir lemt sėdėti, bet blėt, ateina tų smurfų idiotų, kurie, sakau, yra duchai, neturi ką veikti, kurie gal ir geri žaidėjai ir galėtų tobulėti žaidime, bet ne, nahu, jie ateina gadint. Tiesiog žmonėm, kurie gal actually nori for fun pažaisti. Tai, sorry, aš sakau, aš niekad nepersilaušiu ir nepalaikysiu, nėra jokio pateisinimos priežasties. Aukštesnio lygio patyrę žaidėjas vietoj to, kad tobulintų savo CS sugebėjimus, feisterėse, žaidžiant žemesnios rankos, nes yra duchas. Žinai ką reikia pataisyti? Reikia pataisyti nežaidžiantis netgi, o stengiantis. Va tame ir yra dar smurfo skirtumas. Tu gali žaist, kinda daryt, contentą for fun, gal trolling, tas dar yra pateisinama. Bet kai vat jie eina stengtis, vat ta dalis, skaičiau, tą U ilgąją žodėje duchas paryškina. Nes tu gali būti minimalus duchas ir bent jau, nežinau, should maliaut, bet smurfai bent jau man asociuojasi tai su pistais tryharderiais. Tai vat reiktų į tą dar frazį dėti kažkur, kad jie ten stengiasi. Jie ne šiaip žaidžia smurfai. Jie stengiasi ten. Vat aš to net nesuvokiu, knahui tai daryt. Jeigu tu, dėl to aš ir sakau, vietoj to, kad jie eitų esė, feistė ir ten stengtus, jie kažkokio velnio eina stengtis į prieš low rankus, nu, what the hell? Man šiaip nelabai patiko, kaip aš įsireiškiau. Reikės vėl piptelėjimus uždėt, kaip čia paskutiniam stream momente, kad cenzūrą uždėjau. Kiek kartų aš duchą sakiau. Bet man rimtai erzina, nes va tas ir užpis. Jie net nesupranta, iš kitos pusės jų gaila, nes jie gal ir yra geri žaidėjai. Bet jie nesupranta ir jie gadina kitiem žmonėm laiką, nu, nežinau, kodėl egzistuoja smurfinimas. Nuo širdžiai tikiu, kad yra dalis to, kad nėra taip aiškiai. Tu pasieki globalą ir tau aiškiai nepasako, eik į feistase. Tiesiog aiškiai, tau nieks neperduoda tos informacijos. Tiesiog žmonės tada gal rimtai susiparina. Susiparina ir galvoja, tipo, blėt. Tipo, ką man toliau daryti, tipo, ką aš galiu veikti. Jie galvoja, gal viskas, čia yra mano karjeros viršūnė. Tipo, viskas, aš achujenas. Sent, what the fuck, Henzai? Per kurią vietą tu patobulėjai, kai tu smurfinį žaidi? Nepistų man proto. Tipo, jeigu būtų tobulėjimo skalė... Dėkui budėtojų. Budim. Žiūrėk, jeigu būtų tobulėjimo skalė, kaip tu gali tobulėt, tai čia būtų aim matchai, def matchai, tada būtų tavo lygio, aišku, matchmakingas, feisitas. Tada čia būtų didelį krūvą šūdo, va čia. Ir čia būtų smurfinimas. Ok? Aš sutinku, jo, tu gal kažkiek gali patobulėti, gali man, bet blėt, ant kiek tai yra graudus būdas ir debiliškas. Ir mažiausiai tau padedantis. Baudėjau, come on, nebūkit tie naivų žmonės, aš jums dar kartą sakau, taip jūs tobulėjat kabutėse, bet nu blėt, nebūkit idiotai, jūs rimtai iš visų variantų, ką žmonės gali tobulėti rinktis, tu siūlėsi smurfinimą. Čia tas pats, kai žmogus sako, aš noriu ištobulėti bėgiojimą, aš noriu greičiau bėgiot ir tu jam sakysi, tai jo, namie aplink lovą bėgiok. Jis gal rimtai patobulės, bet nu, nahu jūs ginat, šie, tu, blėt, jūs rimtai išjungiat savo kritinį mąstymą. Sako randomas, tryhardint užpisa. Tai eik kitus geimus žaist, jeigu tau užpisa. Tiesiog eik kitus geimus žaist. Jesus Christ. Dar tarskau, tavo tas faktas, kad sakai, man tryhardinimas užpisa, aš einu pasmurfin. Tu kitiem žmonėm žaidimą gadini. Duhas tu jobanas. Tu realiai, tu sakai, kad tau užpisa ir tu eisi kitiem pagadin žaidimą. Nu tu duhas, aš dar tas sakau. Žaidžiam prieš smurfą. Man smagu, aš net nenoriu koncentruotis game. Tai ką dabar man irgi sakyti? Oi, blėt, šitam bičiui tiesiog užpisa tryhardint. Kaip man gailojo, eina sau, nu. Blėt, antelio. Chat hul, nu. Jo, tu atidirbai labai savo main account'e. Blėmba, sen, aš dabar rimtai propysiu šitą game, kad tu tau... Nu jo, šiaip jo, tiesa tavo. Aš įsivaizduoju, kad galima apgint bet kokią temą. Bet kokią temą galima apgint. Bet kokią temą. Tipo, realiai, suraskit durniausią argumentą, kad šūdai yra skaniausias patiekalas pasaulyje ir aš manau, galima bus surasti argumentų tam. Aš įsivaizduoju, bet ir dabar aš čia tiesiog turiu skaityti, dabar aš sakau, keičiam temą, nes aš realiai tiesiog matau, kad jūs stengiatės, kaip ir jūs smurfinant, blėt, stengiatės, idiotai, tai dabar jūs stengiatės mano argumentų debiliškų sugalvot. Čiupkit jūs, bybį, sakau. Duhai ir taškas, jis sakau, šuktuos smurfas, čia yra padaryta komanda, tikriausiai jums nepatiko. Aš kaip supratau, yra čia smurfų. Aš kaip matau, čia yra smurfų, jiem labai nepatiko, tai tipo...
Sako Dovydas, aš po šito game'o su Smurfu net ištryniau CS'ą. That's the point, aš sakau. Ir Smurfui, jie neturi empatijos, aš sakau, jiem nerūpi kiti. Vat jie ir ateina pasiskust. Blet, man sunku face'it 10 levelį. Man taip sunku, vat atėjo vienas, blet. Man taip sunku, tu nesupranti, sunku žaist gerai. Ir man pohko, tu chujovai žaidi ir aš ateisiu tau sugadint game'o. Taigi man, blet, sunku, ašgi varganas face'it 10 levelį užstrigęs esu. Nahui. Jūs realiai parodėt argumentus, kurie ir būtent mane atbaido. Ne tai, kad atbaido, bet neleidžia jūsų gerbti, Smurfu. Jūs realiai parodėt būtent tuos argumentus, kad jums pohojus ant žmonių, su kuriais jūs žaidžiat. Kad jūs neturit ką veikt gyvenime daugiau. Ir man žiūrėjau, būtent tuos argumentus, dėl ko aš ir negerbiu Smurfu ir stumiu an jų ir panašiai. Tai aš tiesiog... Tok, jeigu kažkam buvo neaišku, vat, po šito game, kažkam nebuvo aišku speksų nuomenės apie smurfimą, manau dabar bus daugeliu aišku. Daugeliu. Nes aš vis dažnai pakartodavau, ant kiek aš nekenčiu smurfų, bet dabar manau galim jau pakankamą aišku, ant kiek aš iš tiesų nekenčiu smurfų. Nes...